Netgi žaidžiant profesionalų krepšinį, laisvadienį galima praleisti kitaip neįprasta. Neptūno krepšininkai Simas Galdikas, Gytis Masiulis, Osvaldas Olisevičius, Lorenzo Williamsas ir Kailas Weaveris nusprendė pasinaudoti progą ir aplankyti vieną iš generalinių klubo rėmėjų. Jau atvykus paaiškėjo, kad krepšininkų laukia ne tik ekskursija, bet ir keletas užduočių. Tai sveiki, aš esu Benjamina. Tai mes esam įmonių grupė. Mūsų šiai dienai yra apie 19 dukterinių įmonių ir veikla yra labai plati. Laivų statyba, laivų remontas, uosto krova, didžiosios konstrukcijos, inžinerinis centras, vamzdynai ir dažymas, logistika. Viskas, ką galite įsivaizduoti, viskas yra sutelkta po vienu stogu. Mūsų įmonė kitais metais švęs garbingą 50 metų jubiliejų. Šiai dienai esame didžiausias darbdavys vakarų regione. Turime apie 2000 darbo vietų dviejose teritorijose Klaipėdos mieste. Šiandien mes esame vakarų vamzdynų sistemų teritorijoje, jeigu tai būtų galima pasakyti. Tai yra įmonė, kuri atsakinga už visų vamzdynų reikalingų tiek statomiems, tiek remontuojamiems laivams paruošimą, remontą, statybą ir įrengimą. Perduodu žodį turbūt kolegai, galbūt daugiau papasakos apie tai, ką jūs šiandien darysit. Sveiki, sveiki visi dar kartą. Jūs atvykote čia ir pabandysite galbūt šiek tiek prisiliesti prie profesijos tiek vamzdininko, tiek suvirintojo. Pamatysite keletą procesų, kaip tai atrodo, kaip tai atliekama. Technologiniai procesai bus tokie: atpjovimas, nuožulos paruošimas ir tada pabandysit atlikti tą suvirinimą. Nes suvirinimas tai yra procesas, kuris vyksta praktiškai finaliai. Kaip ir dera, kapitonui Simas Galdikas iškart pasisiūlė pradėti darbus ir, kaip pamatysime ekskursijos metu, buvo tikras savo ekipos vedlys. Nu duokit, aš pradėsiu, kad jis jaučiu. Aš kaip namėliu ir visam čia, o tai šaukštai mūsų amdu, tai man čia vietoj. Nu klubo tu valgo. Laiki. Keista, iš tikrųjų, paskui pagavau, nes per greit vedžiojau, reikia išlaikyti, nu, reikia dar dirbti ranką, reikia ryšiuką, čia kitai biškai. You can come to second shift. Okay. I got a job, okay. I won't be there next game, fellas. Oh, decent, yeah. I'll be here. Pjovimo zonoje temperatūra pasiekia ir 1000 laipsnių, būtent toj lygyje. Metalas tam tikroj zonoje įkaista iki 800 laipsnių. Šitos staklės yra dalinai automatinis. Gali pasibandyti ant stalo, kaip jis degia. Kokius 3 mm tarpelį laikyk. Jį reikia traukti, vau. Sugadinau. Nieko. Būna. Pavyksta ir man vienam kartai. Ačiū. Už naują patirtį. Nėra taip lengva, kaip atrodo. Praktika veltui nenuėjo. Bendro darbo su profesionalų priežiūra ir pagalba rezultatas išėjo visai neprastas. Iš tikrųjų, čia buvo komandinis darbas. Aš lenkiau lankas su Gyčiu, virino Lorenzo su Kailu, o Osvaldas čia suvirino apačią ir kuravo darbą. Dar turi praeiti saugumo inspekciją, patikrinti, ar tikrai yra saugus, nes mes dar nesame tokie įgūdę, bet stengiamės. Toliau ekskursija persikėlė į krantinę. Tai iš uždarų cechų persikėlėme į atviras aikšteles, į atvirą mūsų teritoriją. Vien šitos teritorijos plotis yra 50 hektarų. Teritorijas Klaipėdos mieste mes turime dvi. Pagrindiniai darbai, ką galite matyti fone, tai yra krova, laivų remontas žinoma,
Šiuo metu tai yra didžiausi veikiantys plaukiantys dokai. Lietuvoje iš vis tik mes turim tokio dydžio plaukiančius dokus. Tai kaip ir automobiliai iš principo, jeigu taip visai paprastai, tai turi praeiti tech apžiūrą. Laivas gražiai perdažytas, paruoštas jau praktiškai kelioniai toliau. Iki remonto pabaigos, matome, liko 2 dienos. Dažniausiai dokose atliekami remonto darbai, tai žinoma, korpuso darbai. Tokie neiškėlus laivo padaryti negali. Po laivų, jeigu taip reikėtų įsivaizduoti, yra tokios tarsi oro pagalbės. Iš jų išleidus orą, dokas grimsta ir į save įdokuoja laivą. Prisipildo oro ir vėl pakyla. Laivai į Uostamiestį remonto darbams atplukdomi iš viso pasaulio, o gebėjimas pasiūlyti platų paslaugų spektrą ir visas paslaugas atlikti vienoje vietoje yra didžiulis privalumas konkurencinėje rinkoje. Geresnio palyginimo gyvenime su krepšiniu kaip laivų statyboje ir neberastų, nes tai yra tikrai komandinis darbas, patys matėte ir šiandien ceche. Tai pats vienas tikrai nieko nepadarysime, mes turime didelę įmonių grupę, kiekvienas yra savo žaidėjas, atlieka savo funkciją, atlieka savo kažkokius įsipareigojimus ir už tai mes esam užsakovams labai patraukūs žaidėjai. Krepšininkams buvo smagu pamatyti, kuo užsiima vienas iš klubo rėmėjų, o darbuotojams susipažinti ir pabendrauti su savo miesto ambasadoriais. That's cool, man. Good experience, you know, to learn and see about stuff like this. We see this stuff every day, but you know, to be able to go on the inside and meet the people and see what they do in the process. It's cool. Yeah, it's good to always see something different. You know, I mean, just you always see the finished product most of the time. It's nice to see how, you know, some of these things are made and like all the things that go behind the scenes, you know. Patiko viskas iš tikrųjų, nes nesu buvęs šitoje aplinkoje, pamatėme, kaip reikia virinti. Sakė, atvažiuoti kitą dieną, man pamokų duos papildomai. Tai reikės pasišnekėti su treneriu ar mane išleis. Žmonės, kurie čia dirba, tikrai turi išmanyti savo darbą. Labai maloniai iš tikrųjų priėmė, mus, sakė, palaiko, žiūri, mus stebi. Labai fainiai čia. Grinai kaip pas mus, mes turim komandoje kaip šeima, tai čia visi irgi. Visi draugiški, kiekvienas turi savo pareigas, kiekvienas dirba savo darbą, kažkas virina, kažkas vamzdžius lanksto, kažkas pjauna, tai komandinis darbas pas juos čia yra.